Labas vakaras, labas vakaras, gerbėmieji susirinkę prie žydrųjų ekranų. Nesvarbu, kokie jie bebūtų, su jumis labinosi aš, Tomas Brazinskas. Ir šiandien mūsų kas antro pirmanio laida, dar viena Alive laida. Ir labai labai įdomi tema, ir labai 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 svarbi tema žmonėms, kurie yra kūrybinėse industrijose, kurie daro kūrybinius dalykus. Labai svarbi tema žmonėms, kurie planuojate arba kurie galvoja, kad norėtų siekti karjeros ir specialybės šioje srityje, galbūt žmonėms, kurie daro vieną veiklą ir galvoja, galbūt vat šita kūrybinė veikla yra skirta man. Tai jeigu jūs esate vienoje iš šių kategorijų, tai būtinai turite šiandien paklausyti, būtinai turite sudalyvauti mūsų diskusijoje. Vėlgi primenu, kad mūsų diskusija tai nėra tik tai mano ir pašnekovo diskusija, tai yra mūsų bendra diskusija. Tai antroje laidos dalyje, nepamirškite, ir šiaip visos laidos metu, stebėdami pokalbį, nepamirškite užduoti jums svarbius ir rūpimus klausimus. Tai pirmas klausimas, gerbėmieji, kaip jūs laikotės, ar nusiteikę šiam vakarui, ir ar tikrai tema aktuali, galbūt jūs jau žinot visus atsakymus ir šiandien tiesiog galėsite pasidalinti jais su mumis ir mes kartu galėsime juos garsiai tos pasidalinimus išdiskutuoti, padiskutuoti ir nuspręsti, ar čia viskas teisingai, ar viskas gerai ir taip turėtų būti. Tai pirmiausia, prieš pradant, noriu padėkoti žmonėms, mūsų partneriams, kurie kartu kuria, kurie kartu prisideda, kad visa šita laida live atrodytų gražiai ir nepriekaištingai. Tai Vilmerio baldams. Toliau Mr. Clay tinkams, tai būtent natūralūs tinkai žmonėms, kurie mėgsta patys net susikurti savo interjerą ir savo sienų ir ne tik sienų vaizdą. Ir be abejo, Nonlight nuostabiam apšvietimui ir šiandien aš irgi esu pasikabinęs visiškai naują fainą lempitę FS300 iš Nonlight'o. Tai ką, klausimas prieš pristatant šio vakaro pašnekovę, klausimas, koks jūsų kelias ir kaip jūs, vat iš tikrųjų labai įdomu, kaip jūs pasirinkote ar renkatės, jeigu dabar šią akimirką renkatės savo specialybę. Tai būtinai brūkštelkit komentaruose ir dar aš pristatau šio vakaro pramogą, kaip mes visada turim prizą, siurprizą, tai šiandien visiškai naujas, netikėtas prizas, siurprizas, apie kurį net Brazi komanda dar irgi net nežino, bet jos paprašysiu laidos pabaigoje išrinkti nugalėto ir pasidalinti su mumis. Tai ką reikia daryti? Taginti draugą komentare, kuriam ši tema galimai aktuali. Ir laidos pabaigoje mes padovanosime visiškai naujus, visiškai dar šviežius, dar baigiamus ruošti mokymus kompozicijos ir pozavimo mokymus. Du viename, fantastiniai, nauji mokymai. Tai ką reikia padaryti? Pritaginti draugą. Aš dar procese priminsiu, kad nepamirštumėte. Ir nieko nelaukdamas, kviečiu mūsų šio vakaro pašnekovę, Eglę Pelienę Vaišnorę. Labas vakaras, Eglė. Labas vakaras, Tomai, sveiki. Kaip tu šiandien jauties, kaip nusiteikus, kaip nuotaikos? Viskas gerai, ačiū, tikrai, šauniai. Gal už lango nekas, o ne pavasaris nekoks, bet nuotaikos puikios. Super, jaučiasi, kad jau žinom, kad pavasaris atėjo, bet dar truputėlį įdomu tų tokių ekstremalių vaizdų pamatyti, labai kažkaip smagu, ypač kai mes vat sėdim čia dabar ir šnekam, ne? Tai gali ir šiek tiek pašėlti gamtą. Eglė, galbūt norėčiau paprašyti, kad trumpai prisistatytų mūsų klausytojams ir žiūrovams. Esu Eglė. Dabar galvoju, kaip čia taip trumpai? Galbūt su tuo, kad pastaruosius 12 metų, tai vedu mokymus verslo temomis, labai mėgstu temas žmogaus elgsenos, psichologijos temomis.
Ir dar esu individualios psichologijos konsultantė, arba kitaip tariant, turiu savo privačią praktiką, bei konsultuoju įmonės personalo klausimus. Tai vat gal taip trumpai labai. Super. Ir žmogaus elgsena, ir verslas, ir manau, kad vat, visis šitos būtent dalykai, kurios darai, labai puikiai susipins šiandien, liečiant kūrybinių industrijų vat, visą sferą. Ir būtent tos profesijos pasirinkimo, ar būtent net gal išsigrynimo savybių, kurios reikalingos, nes galimai, galbūt gerbėmėje, galbūt mes galvojam, kad reikia vienų savybių ir jas tobulinam iki numirimo, o iš tikrųjų reikia kitų, kaip tada. Tai gerbėmėjai, brūkštelkit, kaip jūs pasirinkote savo profesiją. Aš Eglė prieš pradedant pokalbį, truputėlį vat, galvojau, net pasidalinsiu savo, būtent savo patirtimi, nes galvoju, ne aš viena šitoj sistemoje esu ir galimai ir kiti žmonės panašiai rinkosi savo specialybę. Labai labai trumpai, tai aš irgi 12 klasėj nesupratau, kur, nu, vat neturėjau jokio supratimo, kur man geriausia keliauti būtų gyvenime, kur čia aš naudingiausias būsiu, kur geriausiai save realizuosiu. Ir tada, kai aš vat būtent ar nepasiekė įrankių, ar aš jų neieškojau tų įrankių, kurie padėtų mane vat taip geriau save suprasti ir integruotis pasaulyje, tai aš tada pasiklioviau tėvų ir aplinkos nuomonę, kurie sakė, tai rinkis čia kažkokias labai tokias rimtas specialybės, kaip vat, jeigu būsi teisininkas, tai irgi bus vat labai gerai bus, tai aš irgi net irgi ten, kai stojau, rašiau pirmoji vietoj teisę, tada dar kažkas ir ten trečioji vietoj buvo vadyba ir įstojau į vadybą. Tai pasimokiau, gavau, kaip sakant, gal tokio bendro išsilavinimo kažkokio, manau, tikrai galima tai pavadinti. Ir po to supratau, kad aš ne visai noriu toj srityje būti ir tada iškeliavau į pasaulį ieškoti savęs iš serijos. Tai ieškojau savęs ir prasidėjo tada kūryba, prasidėjo ieškojimas ir būtent... šią akimirką būtent labai svarbus man dalykas, kad aš iš to kūrybinio chaoso atradau sistemą ir tuos pagrindinius dalykus, vis dar aš ieškau tų dalykų, kurie yra svarbus, kuriant kažką. Ir kokios savybės, vat aš vis glūdinu ir ieškau tų savybių, kurios svarbios, kad aš ne tik tai būčiau geras kūrybininkas, bet aš tą rezultatą kokybišką galėčiau duoti savo klientams. Tai vat esu šioje irgi fazėje. Tai bet iš kitos pusės, atsiprašau, kad sakau, tai, kad tu pabaigiai vadybą, tai ir yra turbūt puikus derinukas su to, ką tu dabar darai ir kaip tu tai racionalizuoji. Ne? Tai va čia, kaip sakoma, jeigu iš pirmos akimirkos nesupranti, ką tu nori daryti, tai ko gero vis tiek mūsų patirminiai dalykai, kurie įgyti ne, ir prie ko mes prieiname prie dabartinės savo situacijos, nu, mums praverčia. Ne? Ir va tai, ką aš girdžiu, tu sakai, aš baigiau vadybą, o dabar stengiuosi kūrybiškumą įžeminti. Ne? Tai čia irgi apie tą patį. Nu, galiausiai atsidūriau tam taške, kur tą savo ankstesnę patirtį dabar pritaikau kūrybiniam ir be abejo ir toliau tobulinu net ir vadybinius dalykus šią akimirką, bet pradėdamas, tai aš neįsivaizdavau, kad aš va taip nudreifuosiu būtent čianais ir vat, kad taip atrasiu tokį savo pašaukimą, kuriam vis dar aš esu atviras, nes aš tikrai nežinau, ką aš darysiu už 10 metų. Tai Eglė, tiesiai šviesiai klausimas. Tai, nu, vat aš tas tris kategorijas įvardėjau. Žmonės, kurie jau darbuojasi kūrybinės srityje, žmonės, kurie galvoja keisti savo specializaciją ir kurie žmonės dabar stebi ir žiūri, gal man nuo šito pradėti. Tai, vat ir toks tada klausimas. Ir kaip man dabar žinoti, nuo ko čia pradėti? Na, nežinau, aš tai svarbu taip galvočiau. Paklausyti savęs. Aš nežinau, Tomai, kaip tau buvo vaikystėje, bet aš labai gerai save atsimenu. Beje, aš irgi pabaigus teisę, ekonomiką ir tik po to psichologiją. Tai reikėjo dviejų prieš tai profesijų, kad atitumė iki dabartinės. Bet, pavyzdžiui, jeigu ir aš dirbdama su klientais, ir su paaugliais, ar abiturientais, ar ne, aš klausiu, kas tau labai patiko, arba ką tu nepaprastai mėgai vaikystėje, ne jaunystėje, nu kas tave domino.
Tai, pavyzdžiui, mano turbūt aplinka, man artimai pasakyti, man visada buvo įdomu žmonės. Nu, tiesiai šviesiai. Aš, pavyzdžiui, atsisėsdavau ant palangės ir galėdavau stebėti per langą žmonės. Žiūrėdavau, kaip jie pykstas, arba ateidavau į svečius, ten tėvelių draugai, ne, aš galėdavau stebėti. Prie ko aš lenkiu, kad ko gero, jeigu mes labai labai gerai savęs paklausėm, kas mums įdomu, kas mums tikrai įdomu. Ir kitas dar vienas labai geras klausimas. Ką aš daryčiau gyvenime, jeigu man nereikėtų uždirbti pinigų? Ne, toks paprastas, easy visiškai. Ką aš norėčiau veikti, jeigu man nereikėtų, ne, ieškoti kažkokios veiklos, kuri žūt būtų, ne? Bet aš turiu pakankamai pinigų pragyventi. Ką aš daryčiau? Šitas labai geras klausimas, Egle. Nes toks, kuris atpalaiduoja įtampas, kad aš dabar turiu čia kažką pasiekti, nes kitaip neišgyvensiu, ar neturėsiu už ką susimokėti už būtą ar už maistą. Ką, va, tikrai labai geras, ką aš daryčiau, jeigu turėčiau neribotą kiekį pinigų. Ir va taip, iš karto atsakant šitą klausimą, greičiausiai pradžiai žmonėms atsiras tikriausiai tas, nu, va, nežinau, brūkštelkit, kaip kokios mintys jums kyla. Pirmiausiai norėsis iš gauti tai, ko negalėjau gauti. Pavyzdžiui, galbūt apkeliauti pasaulį ten du kartus, galbūt išbandyti kažkokį ekstremalų sportą, dar kažką ten metus, ne, vat būtent kažkaip pasitaškyti po pasaulį, visko pabandyti, bet vat kai viską pabandysiu, ką jūs tada norėsite daryti? Taip. Labai geras. Ir, nes vienas labai svarbus dalykas, kažkaip tai visuomeniai karjera tą patį man, nu, tik su prestižu, mada, pinigais, ne, kažkas saviriškai, bet pa, nu, tiesiog užmirštama tokie dalykai, kaip, nežinau, savirealizacija, bendravimas su žmonėmis, ne, jutimasis, kad aš jaučiuosi ten, kur aš turiu būti, ne, nes nu, suplakama į vieną vietą tai, ko noriu ir tai, kas būtinai privalo būti. Ne, tai va čia irgi labai, labai svarbi ta koskira, ne, kas man patinka, ką noriu ir kas yra primesta iš aplinkos. O jeigu mes įsiklausom, ko aš noriu, labai, labai, mes iš tiesų patys geriausiai patarėjai patys savo esam. Ir net geras būtų sprendimas, ar būtų toks, kaip irgi toks mini įrankis, paklausti draugų, kur jie mato, kad tu esi stipriausias. Ir paklausti tėvų, kur tu vaikystė labiausiai vat, buvai energingas ir kas tau labiausiai patikdavo. Ir aš irgi kažkada tėvų paklausiau, jo, sako, tu mėgdavai tenais anekdotus pasakot, kai šeima susirenka. Ir aš taip, Okay, tai va, čia mes ir laidą turime, ne, ir pasakojam irgi anekdotus, bet truputėlį kitokio lygio. Tai ir va, irgi geras dalykas atsigręžti į savo vaikystę. Bet, Eglė, dar paminėjai tuos tokius svarbius dalykus kaip savirealizacija. Ir čia mes dabar, kai, jeigu aš mastau apie savirealizaciją, tai pirmiausia, va, tokia paprasta įrankį mastau kaip Maslow piramidė. Ne, bet Maslow piramidė savirealizacija yra pačiojom viršuje. Tai, nes kol aš nepavalgysiu, kol neturėsiu šilto būsto, kol neturėsiu su kuo pabendraut, bet klausimas, ar aš galėsiu save realizuoti. Čia gal toks, biškiai jau nukrypau nuo temos, bet... Žinai, čia iš tiesų ir nukrypa ir ne. Aš pati savo mokymuose mėgstu Maslow piramidę, bet aš ją gerokai jau transformavusiu. Ir 21 amžiuje jinai yra visai pakitus. Tikrai turbūt didžioji dauguma žmonių jau nu, patenkinę savo fiziologinius poreikius. Aš turiu mintyse, turi ką valgyti, turi bent jau kažkur, nu, kažkur tai nepernakoti, turėti kažkokius namus. Ir aš galvoju, kad tie, kaip pasakyti, tie poreikiai jau kur kas labiau išaugė. Ne? Mes galim dabar pasakyti, ar fiziologiniai poreikiai patenkinti, jeigu žmogus turi paskolą. Galima sakyti, kad nu, ir taip ir ne, nes jeigu turi paskolą, nu, nesijaučiu saugus, ne? Tai viskas truputėlį susimaišė ir aš galvoju, kad nu, dabartiniame ne, pasaulyje vis dėlto savęs realizavimas, savęs suvokimas vienas svarbiausių dalykų. Ir jeigu anksčiau buvo galvojama maisto kasnis, ne, kažkokia pinigų suma, tai dabar vis dažniau ir dažniau, ne, save atradus gali iš tiesų turėti ir sotų kasnį. Ne? Vis dėlto darbas, karjera, nu, nebetampa vien tik tai sunkiu kažkokiu tai jungo, ne, kurį mes turim būtinai padaryti, ne, tai susimiksavę. Ir nu, tą reikia pripažinti, tiesa, kad
Jeigu anksčiau, nu, apie ką čia tos ankstesnius kalbus, jeigu mes būdavo baigėm vieną profesiją, tiesa, ir daugybė žmonių didžiuodavosi, kad kažkai vienoje kompanijoje praleidavos ne pusę gyvenimo ir išėjo į pensiją, tai dabar tu atkreipdėmėsi, bet kuriame amžiuje žmonės keičia savo užsiėmimą, profesiją, ne, savo realizaciją, viską metą, čia tik tai du svarbus dalykai. Yra žmonių kategorija, kurie yra pokyčių mėgėjai, o kiti yra pokyčių vengėjai. Tai čia turbūt kur kas yra svarbiau. Jeigu tu esi pokyčių vengėjas, tai tau nereikės nei savirealizacijos, nes tu realiai bijosi keisti situaciją. Bet jeigu esi tu pokyčių mėgėjas, na, tai tada nu, nei amžius tiesa, nei metai, nei profesijos, nei kardinalus posūkiai nėra riba. Super, labai, labai geras pastebėjimas dėl pasikeitusių žmogaus tiesiog ne tai, kad dėl poreikių pasikeitus, bet poreikių užtikrinimo. Tai tada klausimas, gal tada besirenkant būtent tą kryptį gyvenimo, tiesiog reiktų pirmiausia pradėti nuo to, kur aš save geriausiai realizuoju. O ne ten, kur aš geriausiai galėsiu daugiausia, kaip sakant, skanaus maisto nusipirkti. Matyt, kad taip. Aš skatinčiau, kad taip. Pati augindama paauglį sūnų, tiesa 17 metų jau tuoj, aš tikrai vieną, ką savo nuolat primenu, neprimesti, nors aš galiu bandyti, ne, mes galim diskutuoti, bet kink dieve neprimesti savo, nu, savo nuomonės, ką daro iš visos, nu, geros širdies visi tėvai. Visa aplinka, visi artimieji, visi, nežinau, žiniasklaida, kuri rašo, kokios ten profesijos bus einamos, ar kurios bus nu, populiarios arba ne. Vienas svarbiausių momentų, po to, kai pajausiu, kokioje srityje, ne, kur mane nutiesiškai veža, ne, kur aš užsimirštu, kur aš galiu būti to vedamo srauto, flow būsimo įkrento, ne, nu, savo pomėgyje kažkur. Va tai yra ta kryptis. O po to, ką su jie jau daryti, ne? Čia yra antrinis klausimas, bet tas pirmas instinktas, impulsas, mes vis dėlto didžioji dauguma ypatingai jaunų žmonių mes nuslopinam. Ne? Nuslopinam tokiais susivormavusiam nuostatom argumentais, kur bus populiaru, kur bus neblogi pinigai, kur bus geras prestižas, statusas, ne? Ir labai, labai, labai dažnai nustumėm į šoną tai, ką mes patys norim, jaučiam ir svarbiausia, patys žinom. Ok. Tai gal tada aš čia toks būsiu toks, kur ieško gerai. Sprendimo, gerai? Tas, gerai, kartu su visais ieško sprendimo. Netrukus pasidalinsiu ir jūsų gerbimiai komentarais, nes matau, yra tikrai ir tokių netrumpų komentarų. Primenu, kad šiandien ta pramoga, kur galite būtent gauti, laimėti prizą dar plus be visų žinių, ką mes šiandien dalinsimės, tai ką reikia padaryti, pritaginti draugą komentare ir laidos pabaigoje mes padovanosime naujutėlius, dar nebaigtus, bet jau kvepiančius fotografijos mokymus, kurie kalba apie kompoziciją ir pozavimą. Du skirtingi mokymai jums dovanų. Tai gal Eglė tada būtų visai, o kaip tas tada sprendimas, jeigu būtent paskirti kažkiek laiko be įtampos ir pabandyti keletą skirtingų sričių. Bet galbūt okay. Aš esu kryškelė ir sakau, aha, nu vat kūryba mane čia trauka, apie kūrybą, kūrybinės industrijas mes kalbam ir tada pasižiūriu, kas ten tose kūrybiniai pusė yra ir pasižiūriu skirtingas specialybės ir kažkaip bandau suprasti, ar vat man jos patiks, ar nepatiks. Ir va tas kaip va dabar turimas, aš nežinau, ar vis dar populiarus gap year, kur žmonės pabando skirtingus dalykus. Kaip šita technika? Turbūt irgi vienareikšmiško atsakymo nebus. Aš tai taip galvočiau, kad jeigu mes neturim labai stipriai, čia su kūrybė dar yra kitaip. Jeigu mes esam kūrybiškas, jeigu nuo pat mažumės mūsų tas domina ir visa kita, tai greičiausiai tai mūsų kryptis. Iš tiesų mažuma žmonių apskritai, jeigu įman profesijų, jau nuo jaunystės tikrai tikrai žino, kuo jie nori būti. Ne vienetai. Iš tiesų vienetai. Didžioji dauguma jaučia nebent tik tai krypti. Tai kodėl ne? Pabandyti, aišku. Jeigu tu nepabandysi, jeigu tu neapčiuopsi, kodėl ne? Dabar dėl to gap year. Ir taip ir ne. Iš vienos pusės, jeigu iš tiesų yra baltas popierius ir absoliučiai neturi krypties, bandyk, važiuok, keliauk, tiesa, kas yra pliusas. Kitas iš tiesų psichologinis truputėlį dalykas, kad gerokai nutrūkus, ne, nuo to mokymosi proceso,
yra tam tikrų komplikacijų sugrįžti vėl prie kažkokios. Tai čia yra, negalima sakyti vien tik tai šviesioji pusė, ne, vis laiką gyvenime yra kažkur pilkoja zona ir ta šviesioji zona. Tai vėl, kaip sako širdis, jeigu jauti, kad net reikia laiko nepasimti tiesiog savo, nežinau, įgūdžiam kažkokiem įgyti, ne, kažką pamatyti, kodėl ne. Faktas, bet čia yra svarbiausias momentas, turbūt, nors aš vis labiau ir labiau dirbdama su jaunais žmonėmis, gimnazistais, pastebiu, kad daugelis jau nebebijo, nesakyt, aš bandau, jeigu nekeisiu. Ir mane atvirkščiai žavi jauni žmonės, kad jie tą greit pajunta, supranta ir keičia. Ir puiku, ne tam ir duotas, bet koks dalykas. Manau, kad tai yra sveikintina ir nereikia to bijoti ir dar kartą karto vienetai žmonių pasirenka tinkamas profesijas pirmų pasirinkimų. Vienetai. Ir dar kitas dalykas, ką mes va, dabar turim, tai labai besikeičianti pasaulį. Labai, nu, va, būtent kur mes tikriausiai, jeigu anksčiau žmonės planuodavo savo gyvenimą, galbūt net karjerą, nežinau, 10-20 metų į priekį, dabar klausimas, ar mes net galim tiek metų planuoti į priekį, net ar mes galim planuoti daugiau negu 5 metus iš tikrųjų į priekį, kaip viskas taip stipriai keičiasi, ir gal tiesiog tas pirmas nedalykas besirenkant kelią, tas, vat, kaip tu sakai, kad labai žavu, kad gimnazistai supranta, kad bandysiu tą, o jeigu matysiu, kad reiks kitaip, tai prisitaikysiu prie tų pasikeitusių aplinkybių arba tiesiog toliau vat, ieškosiu savęs. Tai vat, Na, žinai, Tomai, turbūt kaip niekad dabar ypatingai išgyvenant pasaulinę pandemiją, ne, jau planuoti, aš nežinau, čia turi būti visiški, aš nežinau, ar optimistai, ar utopistai, ne, man atrodo, kad net pati pandemija pakoreguos reikiamų, nereikiamų profesijų sąrašą taip pat. Ne, tai aš tai galvoju, iš vienos pusės tas yra ir kažkaip mažiau saugumo, iš kitos pusės daugiau laisvės, ne? Bet čia kaip tai sako, gyvenk čia ir dabar, ne? Tai bet šitas laikotarpis kaip niekas mums suteikia, ne, galimybę suvokti, kad tikrai ne, mes nežinom, kada čia kas atidarys, uždarys rytoj mus, ar ten vėl atris, tai kaip ten, bet tos vidinės laisvės iš tiesų turėjo mums suteikti, ne, kad vis dėlto taip ilgą laikį prognozuoti mes jau nebegalim ir gal iš kitos pusės, tai yra nušviesioji pusė. Bet būti laisvesnis. Tai va čia mes pandemijai ir galim padėkoti už tai, kad jinai moko mus būtent neplanuoti, ne? Nes toks irgi visas tas toksai pamokymas neplanuoti, jisai moko prisitaikyti prie kiekvienos dienos, nes jinai gali būti visiškai skirtinga. Taip, absoliučiai. Egle, užmetam akį į komentarus, nes mačiau keletą žmonių parašę, tai pasižiūrėsim apie ką šiandien žmonės. Taip, matau, dalinasi, tagina žmonės. Okay. Simona, mūsų klausytoja, sako, pasileičiau tas pačias veiklas, kurias dabar turiu, tik su didesniais biudžetais ir daugiau kelionių. Jo, nori mažiau daryti, daugiau gauti, bet planas irgi aiškus, kodėl ne. Daiva rašo. Daiva sako, aš visą gyvenimą norėjau būti sesele, dirbti ligoniai, daug išbandžiau, bet galų gale vis tiek gyvenimas nukreipia taip, kad ir dirbu slaugę, ir dar neligoniai, ir tik dar neligoniai, o fotografija vis lieka antrame plane, nes pasirodo, mane pačią traukia labiausiai slauga ir viskas, kas susiję su žmonėmis. Nu va, kaip, bet fotografija vis dar yra. Tai vat klausimas, tada iš karto galbūt net geras klausimas galėtų būti, kaip tada, pavyzdžiui, Eglė su keliom veiklom, bet iš kurių mes net turim kelis skirtingus pragyvenimo šaltinius, nes iš vienos pusės gal ir gerai pakaitaliot šiek tiek, nes tu tada neužstringi vienoje vietoje, iš vienos srities įneši į kitą, bet galbūt tada tu, jeigu nesusifokusavęs į vieną sritį, galbūt tu tiesiog įsiblaškęs esi ir negali pasiekti maksimalių rezultatų toj srity, kurioje tu nori. Žinai, ir taip ir ne, vieno reikšmiško atsakymo nebus. Gal yra tokių talentingų žmonių, kurie kombinuodami kelias veiklas iš tiesų puikiai jaučiasi, ne, ir nu, kažkuria prasme, papildo, pripildo save, nu, iš tiesų sukaupo.
Bet kita pusė yra ko gero, ne, kad matyt, kad vis dėlto efektyviau yra turėti vieną veiklą arba bent jau panašią veiklą ne, ir ją transformuoti, o kitas jau daugiau galbūt yra, ne, nežinau, hobio pavidalų, laisvalaikio praleidimo tiesa. Bet, nu, ko gero, čia tu dalykai, jeigu tai yra kažkokios kūrybinės profesijos, ką aš žinau, gal ir visai galima kombinuoti, na, nežinau, kažkokį tenais, pavyzdžiui, fotografiją ir nu, ką čia, dizainą, ne, arba fotografiją, čia vat, vėl klausimas, šiuo atveju, čia iš tiesų komentaras buvo, nu, labai kardinaliai skirtingos veiklos, ne, neįtikėtinai atsakingas medicininis darbas, kas, nu, aukščiausio lygio atsakomybė, ne, ir aukščiausio lygio profesionalumas ir kita vertus fotografija. Tai aš dar spėčiau, kad galbūt yra tam tikras, nežinau, substitutas, papildymas, ne, vienai įdomiai veiklai, kuri labai patinka ir kažkuria prasme tai yra atsipalaidavimo, ne, galbūt. Ir kitas dalykas, vat, pavyzdžiui, koks klausimas, nu, vat, irgi mūsų klausytoja sakė, patinka su žmonėmis bendrauti. Mhm. Tai net ir peršasi tada nuomonė, kad, nes vat kartais mes ir galvojam, kad, nu, vat, turim pasirinkti būtent tą idealę, nu, čia aišku, mes apie tai kalbėjom, kad nu, labai sunku pataikyti į tą, kas tau super tinka, super patinka ir panašiai, bet aš įsivaizduoju, jeigu pagrindinis prioritetas, pavyzdžiui, yra bendravimas su žmonėmis, tai tu čia gali save atrasti labai daug skirtingų sektorių iš tikrųjų, kaip būtent pašaukimą. Ar galima taip? Nu, tada, nu, taip sudėtinga mąstyti. Aš tai įsivaizduoju, kad yra trys veiklos, ne, kai mes dirbame nu, tiesiai šviesiai. Tai yra tos veiklos, kurios susijęs su žmonėmis, ne, ir čia yra tūkstančiai veiklų. Tada tos veiklos, kurios, nu, tik tai kažkokie robotizuota, ne, gamybiniai dalykai, procesai. Nu, ir dar vieni, kur yra mokslas, ne, tai sakykime, mokslinė veikla. Tai matai, ta kategorija, kur bendravimas su žmonėmis, tai, nu, turbūt čia neužtektų ir laidos išvardinti, kiek veiklų ir sričių galėtų būti, ne, ir turbūt man to mažokai būtų pasakyti, man patinka bendrauti su žmonėmis, ne, to mažokai renkantis, nu, užsiėmimo profesiją arba kažkokią kryptį. Tai reiktų gal tada pamąstyti apie keletą tų dalykų, kurie labiausiai patinka ir tada, nu, ne tik tai vieną, bet tada, nu, vat, pavyzdžiui, patinka su žmonėmis. Mhm. Bendrau tada kažkas, tai, nu, vat, visiškai neįsivaizduoju, kažkoks dar vienas ir trečias ir tada jau kuo mes patys tikslesni savo pasidarom, tuo tikslesni atsakymai ateina. Nu, čia turbūt svarbiausias momentas sąžiningumas ir išsigryninti, išsikristalizuoti. Arba man labai patinka, yra tau Džordžo De Martinė, ir galės net yra 13 klausimų nusistatyti, kas tau vertinga ir kas tau asmeniškai yra įdomu. 13 paprastų klausimų. Atsakai juos ir žiūri, kad praktiškai nesvarbu, koks tavo amžius, ne, ir nu, tu labai, labai lengvai atpažįsti, kas tau vertinga, kas tau yra įdomu. O šiaip, žinai, grįžtant, labai įdomus dalykas, aš va tiesiog, jeigu įdomu ir klausytojams, Europos Sąjungos, ne, psichologai, sociologai ir antropologai nustatė 8 kompetencijas, kurias turint galima tikėtis, kad, nu, sakykime, Europoje gyvenantis arba Europos Sąjungos pilietis gali pasiekti nu, tam tikrų, pavyzdžiui, profesinių kažkokių tai, nu, pasiekimų. Jeigu įdomu, ne, aš jas išvardinsiu. Oi. Labai įdomu, Eglė, tai čia mes laukiam, nekantraujam. Bet čia įdomu, Europos Sąjungos, ne, aš neimu ten Jungtinių Amerikos valstijų, čia va taip kaip yra, nu, maždaug, ką reikėtų ugdyti. Tai tu atkreipi dėmesį, ne, kad čia apie profesiją nekalbama, čia kalba apie bendražmogiškas kompetencijas, kurias turint ir ugdant, yra tikimybė, ne, kad tu galėsi, nu, kaip išgyventi, realizuoti save Europos Sąjungoje. Bet čia šiaip. Pirmas, bendravimas gimtąją kalbą. Trojame. Antras, bendravimas užsienio kalbomis. Atkreipdėmėsi, kokios dar apie profesiją niekas nekalba. Trečias, matematiniai, analitiniai gebėjimai. Ketvirtas, skaitmeninis raštingumas, į kurį, nu, supranta, viskas įeina. Ne? Va, tai, ką mes šiandien darom, tai irgi viena dalis, o ne pasikeitusi, o ne persikeitusi. Mokėjimas mokintis, 5 kompetencija. 6. Socialiniai gebėjimai.
Tai ką aš turiu mintyse, viskas, kas susiję bendravimą, nes ne, gebėjimas, nežinau, komunikaciniai dalykai. Ir du paskutiniai labai įdomus. Iniciatyvumas ir verslumas. Iniciatyvumas ir verslumas kaip kombinacija. Ir dar įdomiausia, kultūrinis samoningumas ir raiška. Ką aš turiu mintyse, yra sureikšmina tavo tautybė irgi yra svarbu. Ne kiek tu gali būti autentiškas, būdamas nu, iš savo šalį, nu, jis yra išaukštinamas pilietiškas autentiškumas. Ne, nu, at, šalis, kurioje tu gimėjai, ne, kurioje tu užaugo. Bet aštuonios kompetencijos. Su jomis visomis praktiškai galėti į visas profesijas ir į kūrybinės profesijas, kas šios dienos tema. Ne, vat mes to turim nepamiršti, kad kūrybiškumui, ne kūrybiniam profesijom jau nebeužtenka vien tik tai kūrybiškumo, vaizdavimo, plataus mąstymo, ne kažkokio talento, genialumo. Ne, reikia irgi tų tokių labai žemiškų, paprastų kompetencijų. Labai, labai iš tikrųjų įdomu ir tokios atrodo kaip ir labai paprasti dalykai, ne, tokie kur, nu, kaip ir čia, nu, nieko ypatingo čionais, ten, bet iš tikrųjų aš irgi susidariu su naujai žmonėmis atkeliaujančiais į Brazį ir tikrai šitų savybių, galbūt mes nesam taip išsiskyrę, kad va, tokios savybės reikalingos, bet viena iš savybių tai mylėti Excelį, pavyzdžiui, yra tokia. Taip. Pasistu, kaip pasikeitė laikas? O anksčiau, jeigu mes kalbėdavom apie kūrybinės profesijos atstovą, nu kažkaip nesuvesdavom kartu su Exceliuku, tiesa? Ne, nesuvesdavome tikrai, nes galvodavom, kad mums reikia būti kažkokiam ar kūrybiniai krizėje, ar įkvėpime, ar vis ieškoti įkvėpimo, ar nežinau, vat, kažkokiais būdais atrasti, žinai, save, atrasti save. Ir tas yra, vat, tai klausimas mūsų klausytojams, žiūrovams, kokios savybės be jūsų srities, ten gero žinojimo, kokios jums atrodo, kad yra svarbios, kokios savybės yra svarbios, nes mes labai, labai, nu, aš irgi tenais buvau, va, tam momente, kur aš labai išaukštinau kūrybiškumą ir labai nuvertinau visus tos tokius, atrodo, nuobodžius techninius dalykus, kaip punktualumas, kaip koks nors žodžio laikymasis, kaip koks, kad ir to pačio paprasto plano susidėliojimas, kaip aš darysiu, kad nepasimėščiau. Ir tada kiekvieną kartą, kadangi buvau labai kūrybingas, tai vis ieškodavau iš naujo, vis dėliodavau iš naujo. Ir tai galiausiai tik tai gaudavosi, kad aš sugaišdavau daug, daug brangaus laiko, išaukštindamas kūrybą. Eglė, prieš taip pakalbėjai apie Demartinį ir tie 13 klausimų, aš suprantu, tai yra 13 klausimų nusistatyti savo vertybėms. Mhm. Taip. Tai va čia irgi, va, kaip sakai, galėtų būti geras startas susidėlioti vertybės, o vertybės tai yra dalykai, kurie tau yra svarbiausi šitame gyvenime. Ir pagal tuos svarbiausius dalykus, kaip turėti kaip tokį filtrą ir tada žiūrėti į pasirinkimus. Ne? Nes aš taip, iš tikrųjų... Tas leidžia mums, labai teisingai pasakai filtrą, tas leidžia mums bent jau atmetimo, jeigu mes nebežinom, mes jeigu dar tiksliai nežinom, ko mes norim, kur kryptimi, tai bent jau tas, žinai, sako, psichologinis būdas, tai sužino, ko tikrai nenori, ne, kas tikrai netinkam. Kai manęs, čia toks, aišku, asmenis klausimas, kaip klientė sako, nu, vat, Eglė, vat, nu, kaip man net ten antrąją pusę susirast, tai sakau, jeigu nežinai bent jau, ko nori dar, tai jau bent tikrai atsakyk savo, ko tikrai nenorėtų, ne? Arba kas tikrai netiktų iš kito kampo. Ne? Ir kažkokia tada iliuzija, jinai yra platesnė, ne? Atsiveria platesnis vaizdas, labiau panoraminis. Tai taip, tas filtras, ne? Tas nusistačius, kas mums, matai, žinai, vertybė tokia truputėlį man nelabai patinka, kas vis labiau kažkaip nuvalkia tas vis vertybės, žmogiškosios vertybės, ne? Bet vertybė tai yra tai, kas mums, nu, kas Ne kas vertinga visuomenei, kas vertinga tau, kaip žmogui. Bet čia yra svarbiausias momentas.
Nes labai labai daug žmonių ilgą laiką gyvena primestomis kitų žmonių ir aplinkos vertybėmis. Ne, netgi tokiamis nuostatomis, nu ką aš žinau, tokios senovinės, kad jeigu tu į kūrybą arba būsi kūrybinis žmogus, tai būsi biednas, be pinigų ir ubagas, ne, jeigu tu esi į finansus, tai būsi bankininkas, nors man visą laiką kelia juoką, sako, kas tu bankininkas, nu tai bankininkas, tai suprantu, tas žmogus, kuris turi banką, ne, bet jeigu tu dirbi banke, nu kažin, nu tu gali būti vadybininkas, analitikas, bet čia... Tai bet čia yra labai svarbus momentas, kad pasaulis labai pasikeitė ir tikrai, tikrai nebėra vien tik tai labai prestižinių profesijų, ne, o kitos mažiau apmokamos, vien tik tai dėl to, kad tokia net nėra taip. Ne. Bet prieš tai klausytoja, kuri parašė, kad visą laiką norėjo būti slaugytoja, ne, turbūt dabar daug kas pasakytų, kad slaugytojos profesija yra nu, turbūt viena iš prestižiškiausio, ne, ir dabar nu, be, niekaip be jos, ne, mes gyvenimas per pandemiją, nu, niekaip neišgyventume. Tai vat pokytis jis yra didelis, ne, iš tiesų. Jo, ir nusistatant, kaip minėjai, būtent vertybės labai svarbu atsiriboti nuo aplinkos įtakos. Bet jo, vat irgi raktiniai žodžiai, demartini, vertybių nustatymo testas, manau, kad tikrai galima rasti tuos klausimus internete, nes ten tie klausimai irgi atpalaiduoja nuo tam tikrų įtampų, nes ir yra, vat ką, jeigu, man atrodo, yra tokių klausimų, kas, jeigu tu turėtum neribotą kiekį pinigų, ką darytum, jeigu tau, ko užsiimtum ir kaip praleistum, jeigu tu žinotum, kad tau liko gyventi 24 valandas, kas tau būtų svarbiausia ir ką tu per tą kam visada, kam visada randi laiko, ne, kam visada randi, ne, arba kam gali visada randi pinigų, tai čia tokie paprasti atrodo klausimai, nieko sudėtingo, bet jie realiai kažkaip leidžia nu, vat, nusiskanuoti save, savo vidų, savo poreikius ir savo žmonės. Mhm. Tai vat ir tada dar toksai klausimas, vat aš dar grįšiu prie tokio pasakymo, kurį tu prieš tai pasakei, kad kaip išsirinkti antrąją pusę, kad jeigu nežinai, tai galima sakyti, ko nenori, bet o kaip šitą techniką, vat aš esu irgi kažkam vat pataręs tokią, esu irgi girdėjęs iš ne vieno žmogaus, kad apsirašyk savo svajonių antrąją pusę ir tada pasižiūrėk, koks tu turi būti, kad papildytum tą žmogų. Tai vat klausimas, ar šitas mąstymas yra teisingas, nes vat kartais mes galim išsikelti tokius didelius tikslus ir tada pamatyti, kad mums juos pasiekti reikia, aš turiu pasidaryti toks, turiu keistis ir turiu lipti per save. Ar šitas mąstymas va būtent toksai, kad ar jisai nėra žalingas? Žinai, Tomai, aš būsiu labai nepopuliari. Manęs dabar suvalgys visi lektoriai. Aš iš vis nesuprantu tokio posūkio išstumti iš komforto zonos, išeiti iš komforto, išversti iš komforto zonos. Aš, pavyzdžiui, galvoju, kad tai mūsų siekis, ne kiekvieno žmogaus siekis pajausti ir turėti komforto būseną. Ir aš niekai nesuprantu, kodėl mus vis bando kažkas išversti iš tų komforto. Man atrodo, gyvenimo kryptis, nes susikurti kuo didesnę komforto aplinką. Ne tik materialia, ne psichologinė prasme. Tai aš galbūt kitaip pasakyčiau. Žinai, yra visi tie vizualizacijos, tikslų aprašymo metodai ir visą kitą, bet aš čia truputėlį taip fatališkai galbūt nuskambėsiu, bet aš sakysiu. Matai, mes nelabai žinom, ką mums visą tai iš tiesų paruošus ir tiksliai suformuluodami norus, tikslus ir svajonės, mes galim visai save nuskriausti. Gal mums kur kas daugiau ne, galimybių suteikta, jeigu mes... Čia, bet čia labai mano toks tikrai asmeninė nuomonė. Jeigu mes duosim, nežinau, laisvės gal ir, nu, kažkuria prasme, nenustatysim tų ribų, ko tikrai norim. Nes tai, ką Tomai norim šiandien, ir tu ir aš jau tokiam amžiui saugiai galim po pusmečio, ne visai ko kitko norėt. Ne, ir viskas transformuojasi ir keičiasi. Už tai, aš pasakysiu, kaip man atrodo, maksimaliai, kas pritraukia mums teisingus žmonės, aplinkybės, sąlygas, nežinau, pasiūlymus. Man tai patrodo. Tai gebėjimas maksimaliai būti autentišku ir savimi. Ne? Nebūti kažkokiu, čia yra kitas klausimas, kad mes galim tobulėti, siekti kažkokių, tai ne, nežinau, pokyčių save, galvoti, mąstyti, ką dar norėčiau išmokti. Bet mano supratimu, viena didžiausių klaidų, ką daro žmonės, būti kuo nors, bet ne savimi. Ne? Ir čia didelis nelaimingumo kriterijus iš to, kad nes niekas nežino, kas yra vien tik gerai. Ne?
Čia toks labai aišku pasakyti, sako, vien tai, kad tu jau gimėjai, tu visko pakankamas. Ne, tau, tu visko pakankamas. Kuria tu kryptim, kaip tu save tobulinsi, kaip tau, tu, kokiu saviugdos keliu eisi, ne, kokiu tu, kokias rinksės profesijas. Nežinau, kokios antros pusės norėti nedraudžiama. Ne, visų pirma, tu turi būti pats savimi maksimaliai autentiškas ir savimi. Ir tada kažkodėl man tai patrodo, aš stebėdama galų galiai ir savo klientus, tiesa, konsultavimą ir daugybę mokymų vesdama, mano supratimu, buvimas savimi yra vien paprasčiausias ir tiesiausias raktas į mums geriausiai besiklostančias aplinkybės, greičiau atrandam savo, nežinau, pašaukimą, greičiau pamatom, kokie kryptis mums įdomi, prie mūsų artėja žmonės, nežinau, klientai, kolegos, tie, kurie mums yra tinkami, ne, su kuriais lengva ir gera bendrauti, nes, nu, pripažinka, ne visi žmonės skirtingi, bet vienintelis svarbiausia tai buvimas savimi. Va šitas labai, labai svarbus dalykas, nes vat, kur paminėjai tą lipimą per save, vis buvimą nekomforte, tai, nu, aš prisipažinsiu, aš irgi buvau tame trende. Gal dar kartais, iš tikrųjų, nu, ne kartais, o iš tikrųjų dar pagludinu tam tikras savybės, kurios man leistų pasiekti geresnių rezultatų, bet ir mano mąstymas irgi buvo, kad ir kai aš žiūrėjau į kitus žmonės, aš jiems sakydavau, jūs galit pasitemti, jūs galit tai padaryti, jūs tikrai galit, žinai, jūs galit perlipti per save. Bet klausimas, vat iš tikrai, galbūt jiems tiesiog reikia būti savimi ir jiems nereikia lipti per save. Galbūt tiesiog jiems būnant savimi reikia, ta prasme, nepabijoti, aišku, transliuoti tai, to, kad būti savimi, nes jeigu tu esi, transliuoji visiškai kitą vaizdą, kokio tarsi reikalauja iš tavęs aplinka, tai jinai iš tavęs ir tada tikisi to, ką tu vaidini, tai jie tikisi, kad tu tai vaidinsi gerai. Bet jeigu tu nenori vaidinti, tai tada belieka būti savimi ir natūralu, kas atsitiks, kad pirmiausia, kai tu tampi savimi, tai atbirės, kaip sakant, aplinka nuo tavęs, kad jinai... Taip, čia yra, aišku, baimė, aš ją suprantu, kad tarsi buvimas tuo, kuo reikėtų būti, ne, lygtai apsaugo mūsų nuo vienišumo. Taip, žinai, kiekvienas pasirinkimas turi savo kainą. Ir didelį ir nemaža tikimybė, kad kažkokia dalis žmonių, nežinau, klientų aplinkybių atbirės. Bet kur aš esu tikra, kad atsiras tai, kas labiausiai, vat, kaip sako, kas, kur yra, nu, iš tiesų vertingas dalykas, kai aplinkybės klostosi ne per kažkokią prievartą, ne per kažkokią tą lipimą, tas žodis lipti per save, arba tenais dirbti su savimi, arba dar tokia frazė, dirbti santykiai, tai darbas. Nu, aš nenoriu nieko dirbti, tenais parėjus namo. Man aš noriu jausti malonumą, ne? Arba visi šitie dalykai, žinai, tie, nežinau, seminarai, ateikit, išmokysim, kaip suvilioti vyrą, ne? Nu, dabar tiesiogiai, šitas, tai vienas, suvilioti vieną, ne? Bet reikia savo sakyti, ar tu nori vyrą tik suvilioti, ar nori turėti savo partnerį, mylimą žmogą, ar mylimą moterį, ne? Tai aš apie ką turiu mintysi. Siūsdami konkrečias svajonės ir tas užklausas, būkim sažiningi savo, ko mes tikrai norim. Tiesa? Ar aš, pavyzdžiui, lygiai taip pat, jeigu aš renkuosi kūrybišką profesiją, jeigu tai yra mano, ne, grįžtami tą pačią, jeigu tai yra mano pomėgis, man, aš galiu, tiesa, galiu būti nepareigingas, galiu, kada noriu pasimti fotoaparatą, naktį pafotografuoti, ne, vat sunus mokas irgi fotografijos, jis sako, nu, man jį pavargau nuo mokslo, einu, ne, bet jis atsipalaidavęs, jis atsipūtęs, nes tai nėra jo profesija. Visai kitus reikalavimus savo keliam tada, kai mes renkamės profesiją, kai tai yra tampa mūsų profesija, ne, ir va tada jau turim peržvelgti ne tik tai, kas mums malonu, gera, kūrybiška, ne, ir tai, kas mums yra talentinga ir visą kitą, bet kokių dar, pavyzdžiui, tam tikrų savybių, ne, ką mes turim išugdyti, įgyti, turėti, kad išgyventimų tiesiai šviesiai 21 amžių, kad ir su savo labai mylimą kūrybišką profesiją, ne, bet čia svarbus momentas, labai, labai svarbus. Tai vis tik, ką aš dabar girdžiu iš tavęs, Eglė, kad vis tik renkantis profesiją, reikia atsižvelgti tas savybės, kurių reikalauja rinka. Faktas. Bet tu žiūrėk,
Na, tu ne kūrybiškas žmogus irgi, nu, ne tik, ne, bet tu tam šiaip logiškai pagalvos, jeigu tai yra mano profesija ir veikla, iš kurios aš tikiuosi užsidirbti, ne, kad ir su malonumu, nu, aš turiu mokėti, pavyzdžiui, pristatyti save. Aš nemėgstu to žodžio parduoti save, nes taip labai tiesmukiškai skamba, ne, bet nu, aš turiu turėti self-brandingą tą vadinamą. Ne, aš turiu susikurti savo kaip asmens, nes ypatingai kūrybiškose profesijose, nu, čia ne tik tai, bet kūrybiškumas vėl, supraskim, ta tokia labiau nepriklausoma veikla, ne? Visų pirma, ką tu turi pristatyti save kaip žmogų. Ir čia vat įeina viskas. Tu autentiškas, tu charizmatiškas, tu iš prigimties charizmatiškas, tu moki bendrauti, tu nemoki bendrauti, tu turi derybinių įgūdžių, tiesa? Nes nu, tam, kad mane kažkas, mano paslaugai, mane tokį kūrybišką, fainą žmogų, nu visų pirma, aš turiu irgi, jeigu neturiu iš prigimties, nu turiu įgusti, nu bent kažkiek derėtis. Galų galia turėsiu aš pasakyti savo kainą, ne, kiek mano paslauga kainuoja, ne, tas irgi svarbu. Ne, tai no. Iš vienos pusės taip, aš suprantu, aš visada akcentuosiu buvimą savimi, autentiškų, unikalių ir to nebijojimas, bet nori, nenori, tiesa aplinka vis tiek lemia tai, kad dar kartą pasigado, nelikti per save, bet kuo labiau įgyti įvairiapusių įdomesnių kompetencijų, kurios man, ne, kūrybiško kažkokio, tai, nežinau, veikloje, profesijoje, bebūnant, man padės, ne, nu, man bus lengviau užgyventi, lengviau kurti galų galę. Tai taip pasakyti. Labai gerai, nes mes apie šitas būtent savybės, at, kur kaip ir savęs pristatymas, galėsim dar pamanyti, pakontempliuoti, pavardinti, kas irgi dar yra svarbu. Ir aš prieš judėdamas toliau dar noriu paskaityti keletą savybių, kurios įvardijo mūsų žiūrovai. Gerbėmėjai, pritaginkit draugą komentare ir laidos pabaigoje mes padovanosim naujutėlius fotografijos kompozicijos ir pozavimo mokymus. Truputėlį reklamos, kaip sakant, bet su dovanomis. Taip, tuoj, dalinuosi. Taip. Daiva sako, kantrybė, okei. Okay. Dar Daiva sako, noras mokytis, prisitaikyti prie greitai kintančių situacijų. Nadė sako, disciplina ir mokėjimas organizuoti veiklą, realizuoti idėjas. Jei Eglė kažką pamatysi, kur reikia, žinai, vat, būtent pakomentuoti ar gal kažkokį kitą kampą, tai būtinai sakyt. Daiva dar sako, nubrėžti ribas. Uh-huh. Sutinku, kol kas tai puikus, ne, pavyzdžiui. Uh-huh. Gerda sako, sako, labai pritariu Eglį dėl komforto zonos. Okei. Okay. Bet aš dar prieš judant toliau, dar šiek tiek, vat paskutinį kabliuką tik tai paliesiu ten, kad, žinai, kad mes, vat, kad buvimas savimi ir, pavyzdžiui, buvimas kokiu nors tokiu tinginiu iš esmės. Ar negali, nu, vat, pavyzdžiui, okei, aš mėgstu žiūrėti televizijos laidas, ten kažką YouTube žiūrėti, nu, ir, žinai, kaip būna, atsisėdi ir vat, labai užsikabini ir vat, būtent tuo ir gyveni. Tai klausimas, ar tad, nu, vat, kaip, jeigu vat, čia nai susisėdi, kaip čia tada tu gali save atrasti, nes čia jau tik, ar čia viskas okei, okay, ar čia šiek tiek biški reiktų išeiti iš to šito tokio. Nu, matai, žinai, jeigu tu YouTube kanale sėdi užsisėdėjęs ir tu esi tingus, bet tu turi už ką valgyti, ne, tu turi už ką pamaitinti vaikus, nežinau, nežinau, partneriai, tu turi namus, ir tau gerai, tai nusėdėk, supranti. Nu, čia okay. Iš kitos pusės, nu, jeigu, bet gal to, gal toks, gal to pakanka, ne, aš vat vėl galbūt mūsų labai tokia nepopuliari šių dienų ten ėjimų, darymų ir sėktų, bet nu, jeigu, iš principo, kai žmogus pradės jausti alkį, primityvių būtinių dalykų, kažkokių sprendimų, negebėjimai užstresti, tai aš manau, prie YouTube kanalo jau nebesidės. Ne, tai aš galvoju, kad tas tingėjimas vėl, iš vienos pusės tai gali būti ir tam tikra, ką žinau, savybės, asmenybiniai bruožai, tingesnis, mažiau, bet gal vėl skirtingai, vienų žmonių poreikiai yra aukšti reikalavimai, kiti
laimingai jaučiasi su kur kas mažesniais, ar ne, kažkokiai, nežinau, pajamomis, bet laimingesniu gyvenimu. Taip kad čia yra, nu, labai labai individualu. Taip kad aš sakyčiau, nu, jeigu jam norisi tingėti ir jam komfortiška ir viskas kitas jam gyvenime netrukdo, žinai, nes jeigu jam netrukdo, gal jo artimiems žmonėms pradės trukdyti, ne, kažkas, nu, dabar kažkokie įvykiai bus, ne, tai čia yra labai žmogiška šiaip tai daryti tik tai, ką labiausiai nori daryti, jeigu YouTube'as YouTube. Ok, o esant jau reikalui, tai aplinka parodys, kad jau reikia kažką padaryti. Nu, aš manau, nebus aplinka, pats neturėsi, nu, kažkur, aš suprantu, kad skamba vėl fatališkai, bet ok, kiekvienas taip renkas. Ok, tuoj dar žiūriu. Deimantė sako, ištikimybė sau. Tas pats, ne? Ok, Marius. Sutinku su teta dėl buvimo savimi, savęs kūrimo neplenkiant. Mhm. Ok. Ir Nadė sako, atkris viskas, kas nereikalinga, tik neseniai supratau, kad bijoti reikia neprarasti kitų, o savęs. Kad svarbiau, ne taip svarbu prarasti kitus, bet svarbiausia neprarasti savęs. Taip, taip. Mhm. Bet čia reikia drąsos. Čia reikia drąsos. Ryštis, ne, ta prasme, taip ne, ta prasme, būti savimi, tai nereiškia, mes tik tai negalvokim, kad žinot, kaip kiti sako, būti psichopatu, ten vaikščioti su kirų. Mes ne apie tai, mes kalbam apie sveiką psichiką žmogaus, ne, asmenybinius bruožus. Buvimas savimi yra tada, kai tu nekenki kitiems, ne, kai tu neperžengi kitų žmonių ribų ir visa kita. Tai aš tą turiu mintyse. Nes kartais sako, tai kaip čia buvimas savimi, tai noriu vaikštų per galvas kitų žmonių. Ne apie tai. Ne. Mes kalbam apie normaliai įsilavinusią asmenybę, kuris supranta savo, nežinau, ribas, ne, ką gali daryti ir ko ne. Aš dabar pagalvau, Eglė, kad iš esmės, jeigu mes vat, susitinkam net ir draugą kažkokį, ar pažįstamą, ar šiaip kažkur esame aplinkoje, tai mes, nežinau, pasamoningai galbūt net stengiamės vieni kitiem daryti kažkokią įtaką. Nu, vat kažkur, nu, su savo mąstymu, kad ir. Uh-huh. Nu, aš pasidalinę savo mąstymu, jeigu kažkam patinka mano mąstymas ir jisai išvelgia kažko naujo, sako, įdomu, gal aš tai galiu pritaikyti. Tai kaip čia nais, ar čia jau pabėgu nuo savęs, ar čia patobulinu save, jeigu taip mąstu? Ne, aš galvoju, čia patobulini. Mes visi pasilaik transformacijai. Okay. Tai faktas, kad aš, ką žinau, pasižiūriu kokį, nu, nežinau, kokį man patinkančio kalbėtojo kalbą, ne, vat vakar žiūrėjau, Denzelio Vašingtono ir Freemano, Morgano Freemano, ne, ten jis tiesiog tarpusavį pokalbį. Ir wow, galvoju, nu va, kaip taip galima padaryti, ne? Tai ta prasme, tai, kad mes mokomės, tai, kad mes netgi savotiškai kopijuojam vieni kitus, ne? Vadovavomės, pasiemam kažkokius, nežinau, vieni kitų savybės, tai yra gerai, ne? Tai savęs tobulinimas. Tai nereiškia, kad mes tada kažkur tai nutolstam nuo savęs, ne, mes tiesiog į save įdedam vis po kažkokį perliuką, tiesa? Tai čia nieko bendro neturi būti su nebuvimu savimi. Nebuvimas savimi tada, kai, žinai, čia dauguma, kai yra, nežinau, primesti standartai, ne, primesti kažko vertybės, tai tada, kai, nu, nežinau, tas, mes pasiduodam, nežinau, socialiniam tam kažkokiam spaudimui, kas yra gerai, kas yra negerai, kas yra gražu, kas yra negražu. Ne, čia daug labai tokia gili būtų tema, bet vienas, kas, ką aš iš tiesų stebiu ir ypatingai didelėse korporacijose, ne, žmonės, kurie mažiau kūrybiškose profesijose, tai jie, vienintelis jų skundas dažniausiai būna. Aš galvoju, ne, kad negaliu būti savimi. Ne? Neleidžia profesija, tave apriboja, ne, žiūrėjau, tavo darbo pobūdis, nustatytos taisyklės, ne, tai bet vienas labiausiai, ne, stresą keliančių faktorių ir žmonės, kodėl vis labiau ir labiau sąvoka psichologinė perdegimas, ne. Tai perdegimas vyksta dar ne tik dėl to, kad stresas, bet perdegimas visų pirma įvyksta dėl to, kad ne tik pervargsti, bet nuo nuolatinio tiesiai šviesiai buvimų kažkuo, kuo tu galbūt jau nebenori. Tai vienas iš tikrųjų ten. Ir lygiai tas pats
Viena turbūt sudėtinių perdėgimo, ne, to perdėgimo, nenoro, net ta veikla, kur tau labai patinka, ne, kurią tu rinkaisi, kurioje tu buvai, ne, ir ten užkumpa perdėgimas. Ir dažniausiai vėl, ne, išanalizavus, vienas iš svarbiausių dalykų tai perdėtas perfekcionizmas, ne, noras būti idealiu kažkokiu tai absoliučiu 100% ir vėl nebuvimas savimi. Žinai, aš tokia tik pasakysiu labai trumpą, net nesakysiu kokio laus reklamą, nes bus reklama jiems, bet kai aš pamačiau, čia važiavau automobilių ir pamačiau, reiškia, atkreipkite dėmesį, šūkis, profesionalumas yra perfekcionizmas. Tai šio pavasario vieno garsiausio laus reklama, dabar įsigilinkite. Aš nežinau, koks marketingistas tokią nesąmonę sugalvoja, šiaip psichologijai perfekcionizmas laikomas aukšto lygio neurotiškumas. Tai alaus reklamoje, ne, profesionalumas prilyginamas kažkuria prasme, nu, tam tikram stipriam, ne, neurotiškumą arba, nu, tokiai ne visai psichologiniai sveikatai, ne, kažkam nervingumui, nerimastingavimui, ne. Žinai, kaip mes žongliruojam tokiam frazėm. Bet čia, žinai, vat galima skirtingai išvelgti tą reklamą. Tai gal skatina perfekcionizmą, perfekcionizmas skatina sudėgimą, nukritimą į krizę, tada norit išgerti alaus. Gal tai labai jau? Jo, jeigu tuo kampu, Tomai, pritariu, tada number one, galėčiau sakyti 100% geras šūkis. Jau čia tada marketingistas aukščiausio lygio, žinai. Nu, tada aš atsijomu savo žodžius. Nu, tai klausimas tada per kokias vertybės pats visą įmonę dirba tada. Nu, tada tai reiškia super kūrybiškas žmogus, kuris taip sugalvoja. Ok, tai ir dabar tas dalykas, vat, perdegimas, buvimas korporacijoje, perdegimas, nebuvimas savimi, tai sakyčiau, paskutinio tokio, nežinau kiek, dešimtmečio tikriausiai trendas, nu, tokia mada, ir labai dažnai yra ir pas mus irgi į įmonę atėjusių žmonių, būtent, kurie būtent perdegė, darydami dalykus, tai ką darė, nebūdami savimi. Ir kas atsitiko? Tai čia, nu, aš suprantu visą tą truputėlį gal kontekstą, nes prieisim prie freelancerių būtent šito viso situacijos. Nes būtent tas didelė įmoniai, nu, didesnė ar mažesnė įmoniai, negalėjimas būti savimi, kur įmonė pasiema iš tavęs, ką jai reikia, neleisdamas savo, būtent žmogui, darbuotojui atskleisti save, perdegina žmonės, nu, ir jie tiesiog, nu, matydami tokią sistemą, palieka tas įmonės, nes tikrai dažnai su gerais atlyginimais, su fantastiniais užmokesčiais, su kelionėm ten po Europą ir panašiai ir taip toliau. Ir tačiau žmonės sako, ne, nenoriu šito, noriu tiesiog būti savimi. Ir ką mes dabar turime? Turime daug, nu, va tą tendenciją būti freelanceriu. Tai tu, Eglė, pastebi šitą tokį, nu, aš nežinau, aš pavadinčiau burbulų šią akimirką, nes jisai didėja. Ir vat klausimas, ar yra gerai mūsų visai kaip bendrai sistemai, kad yra daug freelancerių, tokių kaip individualių vienetų, kurie savyje apima labai daug savybių, nes iš tikrųjų tu turi apimti tada, tu turi ir finansų savo tvarkyti, tu turi ir save pristatinėti, Instagramas, Facebookas, tu turi derėtis mokėti. Nu, ta prasme, jeigu mes pradėsim vardinti, tai čia bus 15 savybių, kurias tu vienas turi susitvarkyti dar be visų tų pagrindinių profesinių dalykų. Mhm. Tai klausimas, ar tai gerai, ar tai blogai, ar kažkaip... Ne, nu, va... Matai, vienareikšmiško... Sakyk, tu kažką norėjai papildyti. Tai klausimas ir yra būtent, ar tu pastebi būtent irgi tą tokią didelį amadą būti freelanceriu. Mhm. Ir klausimas, ar jeigu šiek tiek pabandant prognozuoti galbūt tą patį ateitį šiek tiek, nedaug, metus, du, ne dešimt. Tai ar šitas tendencija išliks, ar žmonės, ar įmonės pamačiusios pokyčius adaptuosis ir tada žmonės grįš atgal įmonės? Sunku tokia prognozė, žinai, turbūt keletą dalykų. Dabar žiūrėkim,
Apskritai, taip, tendencija, kad freelancerio arba žmonių dirbančių savo ne, nepriklausomai veikloje, ne, ir svarbiausia, tai nebūtinai, netgi sakyčiau, nebūtinai kūrybiškos profesijos, nes atsiranda jau tokių, ką žinau, teisininkų, tiesa, finansistų, buhalterių, nežinau, ten auditorių, kurie. Galėčiau taip, taip, jų daugėja ir gal tai yra logiškas atsakymas, kad iš vienos pusės žmonės tapę profesionalais nebenori, ne, dalinti su kažkokia savo veiklos dalimi arba, nu, pasis, nu tiesiai šviesiai pasiskaičiuoja finansiškai, ne, kad jie nori rinktis, nežinau, kurti savo kažką, tai tai vienas dalykas. Dabar antras, kur yra pliusas, ne, to, kaip, kaip tu sakai, žinai, freelanceriai jie yra daugiasluokni labai. Ką aš turiu mintysia, kai tu išmanai finansus, kai tu išmoksti savo pristatyti, tiesa, o ką reiškia būti daugiasluokniu savo profesijoje, tu esi mažiau pažeidžiamas. Tu labiau geriau adaptuojasi, ne? Tu prisitaikai prie tam tikrų, tu esi vienas arba ten, nu, kažkokia galbūt projektinė komanda, freelancerio, ne? Bet toks modelis, toks darbo modelis yra kur kas lankstesnis, tiesa. Nes mes labai greitai galim išgirsti, tai, nežinau, kliento aplinkos sąlygų, kažkokius poreikius, o ne ir prie jų prisitaikyti. Tai va tas daugias loksniškumas yra pliusas labai, tikrai. Dabar, kaip prognozuoti ir kas bus, ne, po 2 ar 3 metų, žinai, iš vis labai sunku, nes aš ką pastebėjau, labai įdomią tendenciją, kad pandemija ką jinai padarė dar. Žmonės išėjo iš biurų. Ir didelės korporacijos, bent jau Lietuvoje, tai tikrai aš daug ir bendrau, iš viso atsisakė biurų ir žmonės, ne, pasirašė sutartis, kad jie apskritai, kad ir korporacijai dirba, bet jie dirbs nuotoliniu būdu. Ir čia net to, kol baigsis pandemija, apskritai toks priimtas sprendimas. Dabar žiūrėk, kaip yra įdomu. Vieni sako, kaip yra nuostabu, fantastiška, aš galiu sėdėti Tenerifėje, dirbti darbus ir visą kitą, nesvarbu, aš kokioj to šaly. Bet tu nustepsi, ne, o gal ir nenustepsi, kiek žmonių sako, ne, aš ieškosios kito darbo, nes aš negaliu būti tiek vienas. Supranti, kokia? Aš jaučiuosi profesinė, visiškai vienas, o nesvarbu tenais, kokį ten darbą, ar ten duomenų suvedimas, ten dabar, nu, daug, ne, tų tokių, ar ten įtiko. Aš negaliu būti, man reikia komandos. Taip kad su freelanceris yra toks vienas labai didelis, nu, kaip daug pliusų, daugias loksniškumas, noras pasirinkti klientus, tu atrodo laisvai, gali planuoti savo laiką, ne, tu esi universalus, tu man nieko tarsi nepriklausomas. Bet kita, tamsioji pusė, tu vienišas dažnai, ne, kitaip tariant, gali sakyti, taip, aš bendrauju, aš dabar su jumis bendrauju, ne, tenais vedu mokymus, bet tu, tarkim, ruošiesi mokymams vienas, ne, tenais kažką darai vienas, pristatai vienas, ne, priimti sprendimus vienas, tai čia vėl, ar taip visi nais į tą freelance, nežinau, žinai, gal dabar tokia banga, gal taip, bet kas mane tikrai nustebino, vat sakau klientai, kurie sako, aš Eglė keisiu darbą, nors puikios garantijos ir visai, aš negaliu būti vienas. Ne, tai tu pažiūrėk, kokie irgi, nu, kokių tokių įdomių detalių yra ir taip vienareišmiškai pasakyti, ne, kad daugelis eis į tą tokį freelancinimo, tos nepriklausomos veiklos, nes jau, supraskim vieną, ne, atrodo, iš vienos pusės, aš esu freelanceris, aš savo planuojuosi veiklą, esu nepriklausomas. O dabar tu pažiūrėk į kitą pusę, ne, tu esi priklausomas nuo klientų, tu priklausomas, ne, ir iš kitos pusės, jeigu tu ten turi dirbdamas samdomo darbo, ne, kažkas darbo valandas, nu, gal ten kartais viršvalandžius, bet uždarai biuro duris, freelanceris, ne, po kurio laiko tampa labai labai priklausomas nuo aplinkybių, klientų, konkurentų, ir čia yra irgi faktas. Ir kartais tai yra iliuzija, kad aš esu nepriklausomas. Nežinau, ar tu pritarsi ar ne, aš savo kailiu tikrai žinau, kad kartais būna toks tušės periodas ir tu džiaugiesi, arba taip užgrūna, ne, projektorius sakyti, kad tu jau nekvepuot negali, ne, kad tu jau pamiršti apskritai, kada čia buvo tavo laisvė ar dar kažkas. Tai, nu, tokio visiškai vienareikšmiško atsakymo turbūt negali būti. Ne. Čia kaip tu jautiesi, kaip tu apsiribuoji. Ir lygiai tie patys freelanceriai irgi susiduria su didžiulio perdegimo, su perdegimo sindromu. Kodėl? Nes, nu, iš pradžių tai stengiasi imti, ne, viską, kas ateina, ką gali nuveikti. Ir gerai, jeigu ateina sąmoningumas ir tu jau gali rinktis, ne? Gali rinktis klientus, gali rinktis kažkokius terminus ir visą kitą. Bet čia vėl, ne? Mano supratimu, ir ypatingai su kūrybiškom profesijom yra toks, nu, ta prasme, ir ten tamsio šviesokus, ne? Nu, nėra tokio vienybė. Gal tu turi daugiau laisvės?
Sakyk. Aš Eglė pritariu, nu, vat, labai gražiai išvelgiai dvi pusės, tai tiesiog aš gal taip ten spustelėjau, kad koks čia tendencija vienpusiška bus, bet vat, tu gražiai pavartėjai tą situaciją iš skirtingų pusių ir tada tikriausiai, kad tikriausiai aš taip galvoju, žmonės vis tiek pasižiūrės, kas jiems yra svarbu ir pagal tas, tas pačias vertybės, kurios dažnai girdimos dabar visur, pasirinks jiems geriausią būdą, nes, nėra tikrai vieno geriausio būdo, vat ir šitą, ar vieno geriausio varianto, nes nu, tai tiesiog irgi neįmanoma, nes mes visi esam skirtingi. Gerbiamieji, tai mūsų pokalbis jau po truputėlį ritasi į antrą pusę, tai noriu pakviesti įsijungti į diskusiją su savo klausimais. Tai užduokime klausimą Eglei drauge. Drąsiai, kas įdomu, gal kažką norit paklausti, kas tikrai kirba, tai nesidrovėkite ir laukiame jūsų komentarų. Gerai, Eglė, ką mes dar galėtume šitą temą pajudinti, kaip tu galvoji? Nežinau, gal tau kažkokios mintys kyla, žinai. Čia kažkodėl tai labai, labai gerą mintį pasakiau, kad, kad ypatingai kūrybinės profesijos, ne, kada jos laikomos, kada tu esi, sako, kad kas yra geras menas? Nu šiaip, bendravimo menas, ne, menas yra toks labai universalus dalykas, ne, fotografijos menas, dizaino menas, mes daug, daug sričių galim pavadinti menu, ne. Sako, pats geriausias menas, tas, kuris sukelia emocijas, ir diskusijas. Mhm. Čia labai yra svarbus. Aha. Ir tada aš vat, šiek tiek vat, labai gerai palietai meno temą, nes klausimas, ar nu, paimkim vat, kaip segmentą, fotografas. Ar buvimas fotografu yra menas, ar tai yra amatas? Va. Ne? Tai va čia yra du dalykai, kai mes šiandien vis akcentuojam tas kūrybiškas, tokias nepriklausomas, ne, veiklas ir visą kitą. Vat čia yra labai gera atskirtis, ne, ar amatas ir menas, ar menas ir amatas, ne, ar susimaišo, ar tai yra vienas, tokia čia gilesnė, ne, gilesnė diskusija, bet ką aš turiu mintysę, ne, kad vėl, ar mes būdami kūrybiškose profesijos laikom save menininkais, ar to pačiu, ne, nu, kažkuria prasme, ir verslininkais, ne, bet, nu, irgi labai, labai svarbu susivokti ir pačia. Ne, tai čia svarbus dalykas. Tai, nes aš tai dabar vat, pasidalinsiu savo mintim šios akimirkos. Aš asmeniškai kaip fotografas, nu, aš gal užsiemu daugiau vadybinę irgi tą pusę dalykų, bet kaip fotografas aš fotografuoju verslo portretus. Bet man patinka, nes irgi yra tas žmonių faktorius, trumpas laikas, psichologiniai niuansai. Ir aš galvoju, nu, vat, meno čia nais kaip ir tikriausiai tada kiekvienoje srityje galima išvelgti, bet aš taip sakyčiau, čia yra amatas, daugiau amatas su kažkokiais meno elementais, kiek jau aš sugebu išvelgti jame. Tai klausimas. Aha. Tai klausimas, ar būtent kūrybinių industrijų amatininkai nesusikuria iliuzijos, kad jie yra menininkai ir tada pradeda mąstyti kažkaip iškreiptai? Klausimas, bet dėl to aš šitą kampą ir paliečiau, ne? Nes kiek man tenka, aišku, aš neturiu labai daug, nors aš pati irgi mokiausi muzikos mokykloje, Čiurlionio mokykloje ir nu, susikūrė kaip niekad, net jis praleidė nuo 5 metukų 10 metų ir dar daugiau, ne, tai tu supranti, kas tie menininkas, kas yra laiko menininkis ir čia yra labai geras dalykas, ne, daugiausiai išsilaiko, nu, sakykime, menų gimnazijoje, net ne, aš gal taip sakyti, tikri talentai, ten jis daugiausiai, ne, nes kai tu kokio jau ten į pabaigą mokyklos pradės suvokti, kad tu greičiausiai iš to nenorėsi gyventi, žiūrėt, tai iš karto rodo, kad tu ne menininkas, ne? Nes menininkas jisai negalvoja apie tai, kaip jis išgyvens ar neišgyvens, jis tiesiog, jis yra tame, ne? Jis yra to srauto flow būsimo, jisai užsiema kūrybą ir jinai yra. Tai va, čia yra labai geras atsakymas, turbūt vėl negali atrasti vienintelio atsakymo, ar kūrybiškų ne, profesijų žmonės yra laiko menininkais, ar jie tiesiog sako, aš esu kūrybiškos profesijos atstovas. Ir čia vidinis klausimas, ne? Kur tu nori.
Nes jeigu tu tik tai, kaip aš sakau, džiazuoja, ne, ne, nu, ta prasme, džiazuoja, tai, ne muzikos prasme, bet apskrit savo veikloje, tai gal tau ir nereikia tų kompetencijų, nei tų derybinių įgūdžių, nei ten kažkokios self-brand, nei ten lyderystės kažkokios, nes nu, tu tiesiog netamės. O vat štai, kai tu sakai, jeigu tu nori virsti jau amatininkų galų galia, tas toks truputį, kažkaip tai mūsų lietuvių kalboje labai taip negražiai skamba, lyg amatininkas, o man atvirkščiai patinka, ne? Tai amatas, iš kurio tu gyveni, ne? Tu esi profesionalas iš to. Tai vat tada, ne, va čia turbūt tas vidinis sprendimas. Laikau save menininku, vienos kompetencijos laikau iš save, arba noriu iš to išugdyti, nežinau, pelningą galbūt veiklą, ne? Kad galėčiau iš to jaustis laisvas, kaip rašė keliauti dar daugiau ir visą kitą, ar ten kažkaip tai materialiai geriau, arba visom prasme jaustis, nu, va, tada jau sprendimas, ar aš ugdau kitas kompetencijas, be to, kad meniško sielo žmogus esu, ne, arba ne. Mhm. Nes šiandienos irgi diskusija, aš gal nebuvo taip išgrįninta, kad ar čia mes visiškai į menininkus, ar amatininkus būtent orientuojamės, bet iš esmės buvo tas dalykas savybės, kurios reikalingos būtent būnant kūrybinėje industrijoje ir galbūt nebuvo paminėtas tas dalykas, bet norint uždirbti pinigus, bet taip, norint taip. To gyventi. Ir man irgi tas amatas, toks amatas kažkaip labai atrodė kaip koks nors ten kurpės siūnantis žmogus, tai vat kažkaip aš irgi labai kažkaip nuvertinau tą žodį, bet nieko nėra blogai su to žodžiu, iš tikrųjų. Nu, žiūrėk, kaip kurpės siūti irgi yra, nu, žinai, menas irgi, talentas, žinai, geros kokybės batai rankų darbo, tu pažiūrėk, kaip vertiname, ne, tai čia viskas yra mūsų požiūrio klausimas, niekas kitai. Nadė komentarą sako, filosofiškai, visi mes menininkai savo gyvenime. Jo, sutinku. Plačia prasme be abejonės. Gerai, tai dabar aš ar taip visai tokį pabandom pabaigai, mhm. Egle, padaryti tokį kūrybinių specialybių amatininkų būtent dalykai, kuriuos svarbu sugebėti arba bent jau kuriuos dalinai išmanyti. Nes aš suprantu, tu irgi esi freelancerė. Taip. Nu va, tai tada galim pasižiūrėti. Tai pabandom gal tokį pasišaudyti po vieną. Po vieną savybę. Tai mano pirmoji savybė yra punktualumas. Tai reiškia, jeigu tu pažadėjai pristatyti būtent užduotį iki tam tikros datos, tai pristatyk, nežinau, rekomendacija, aišku, šiek tiek net anksčiau kitos datos, nes vėl galbūt kažkokių pataisimų reiks ir žmogus susiplanuoja. Tai labai, labai paprasta, bet labai gera savybė, mano manimu, būti punktu ale. Nes kiti pagal tavo darbą irgi planuojasi kitus darbus, natūralu. Pritariu. Tavo Eglė vienas. Aš sakyčiau žodžio laikymasis. Nuoseklus įsipareigojimas ir žodžio laikymasis. Jeigu dar, žinai, kartais gali pasislėpti po kokios korporacijos, tenai, žinai, stogeliu, ten, kažkam perlygintais kitiem atsakomybę, tai, nu, va, būdamas freelanceris, ane, arba galų gali žmogus tokio nepriklausomai veiklo, nu, viena iš būdo bruožų, nu, tarsi, turėtų laikyti žodžio. Nuosekliai įsipareigos laikyti žodžio. Man tai vienas svarbiausia. Mhm. Ok, mano eilė, tai būtų socialinių tinklų išnaudojimas savo kaip asmenio brendo pristatymui. Ok, nu čia tas pats self-brandingas. Aha. Aš čia tai minusą turiu, aš visiškai to nenaudoju ir man labai čia reikėtų su to susimti, bet aš tau pritariu. Čia to kaip prištų į akį. Tai Eglė, gal kokį freelancerį galima pasamdyti ir tau sutvarkys? Aš apie tai vis galvoju, bet dar vis neapsisprendžiu. Bet jo, čia kaip gerai taisyti. Gerai, ką aš pasakyčiau? Aš tai sakyčiau lyderio savybės. Būtų. Aha. Kas tai yra tavo manimu? Daug kas įeina. Iniciatyvumas, drąsa. Aš netgi sakyčiau, atsakomybė, ne prisėmimas atsakomybės, vat viena iš lyderio savybių, kad tu prisėmė atsakomybę.
Ne? Nes tu negali niekam kitam permesti. Lyderis, žinai, kaip sako, vadovas tai gali dar ir kitie, bet lyderis jisai tuo ir pasižymi. Jisai prisiema atsakomybę, jis atsakingas. Nežinau, už savo veiksmą, tai mano supratimu, nu, vienas iš svarbiausių, ne, lyderystė. Ok. Aš manyčiau, kad dar yra labai svarbu įsiklausimas, ką sako tavo užsakovas ir ko jam tiksliai reikia ir įsivertinimas, ar tu jam padėsi pasiekti tikslą. O tai negalima vadinti empatiją? Nu, iš dalies jo, tu sukonkretinai, ne? Nu, aš tada sakyčiau, gal... Plačiaja prasme empatija galėtų būti, ne, tada? Okay. Jo, bet gal ir gerai, kad tu taip išgrįninai, iškristalizavai. Mhm. Ką aš galvočiau, kas būtų labai svarbu, aš vis tiek pasakyčiau, geri darybiniai įgūdžiai. Mhm. Nes jo, turi pakovot, už, ne tai kad pakovot, bet argumentuotai pristatyti savo paslaugą, jinai yra, pavyzdžiui, tiek verta. Žinai, kodėl tai yra labai svarbu. Vienas dalykas, žinai, kaip, pristatyti paslaugą arba prekę tada, kai suformuota kainodara, nu, tai tu atstovauji įmonę, ne? Nu, tai tarsi už tave kažkas. O sutikim, kad nu, freelanceris arba žmogus nepriklausomai veikloje, nu, turi kažkaip tai įvertinti savo paslaugą, ne? Ir čia yra man toks labai, atrodo, lengvas dalykas, bet visai nepaprastas. Nes tu susiduri su tokiu dalyku. Nu, tarsi ir nori turėti klientą, ne, bet nori to pačiu, kad ir tavo paslauga, ne, arba padarytas dalykas, darbas kažkoks, nu, irgi turėtų savo vertę, ne, ir atkreip dėmesį, ne, šitoje vietoje visą laiką yra tokio keisto, nežinau, mandražo truputėlė, ne, nu, tarsi klientas tikisi iš tavęs, kadangi tu vienas gal bus pigiau, nes ir vėl ta sena tiesa, kad jeigu freelanceris, tai pigiau, ne, bet taip neturėtų būti, ne? Nes finansieris tai nereiškia, kad pigiau dėl to, kad jis kažkokius mokesčius optimizuoja, ne? Ar nereikia biurui ten kažkokiam didelę. Tai va, tas derybų įgūdis, man atrodo, yra vienas svarbiausių dalykų, ne? Pristatyti save, susikurti rinkodarą, galų gale pagrįsti, kodėl tavo paslauga arba atliktas darbas, ar net jie gali kainuoti, ir turėti lankstumą. Ne? Tai šitoje vietoje aš gal užduosiu tokį labai savo keistą rinkodarą, kai klientai klausia, tai kiek tavo valanda, arba kiek tavo paskaita, arba kiek tavo mokymai, ne, čia gal kam pradars, man negaila, aš visai dalinuosiu. Aš tai, kas sakau, koks jūsų biudžetas, kiek jūs numatė. Žinai, su kokiu tikslu? Nes jeigu aš tiksliai pasakysiu įkainį, valandos ar dar kažką, aš rizikuoju du dalykai. Gali būti per daug, ne, o gal tik tai mažytai riba, ne? Arba gali būti atvirkščiai, kad aš pasakysiu per mažiau, paaiškiai, kažkokia kompanija arba klientas, norėdamas, ne, mano paslaugos, nu, su didžiausiu malonumu, ne, skirs visai kitą sumą. Tai čia, čia yra tokie niuansai, kur tie derybinės pozicijos, ir kas jau kas, ne, tokių kūrybiškų, nežinau, profesijų, ne, ar amatininkai, kaip vadinsi, ar ne, žmonės turėtų labai gerai sugalvoti ir tą derybinę poziciją ir sugalvoti lankščią kainodarą. Kad nenuskriaustų savęs, ne, kad jaustų iš to malonumą, nes kada mums patinka, tada, kai mes jaučiamės įvertinti, ne, kada, kai mainai yra adekvatus ir mainai tenkina abi pusės. Tai čia taip išsiplečiau, bet man darybiniai įgūdžiai atrodo vienas svarbiausių dalykų. Bet čia labai, žinok, labai gerą temą palietė iš tikrųjų, Eglė, nes kainodara, vat, ir visa savo paslaugos argumentavimas yra. Nu, žinok, aš prisipažinsiu, irgi yra, man irgi nėra lengva tema nes tu kažkaip turi su save suprasti dargi ir kitų kontekste, ne, kad tu irgi, nes tu negali irgi sakyti ten kosmosas, ne, nu, nes tada tu, jeigu žiūri, kad kiti žmonės tą patį pristato tokio lygio pačią paslaugą, tai tu gal 100 kartų didesnės kainos, nu, būtų nelabai logiška pasakyti, nes žmonės negaus tiek kartų didesnės vertės, negu kiti žmonės duoda jiems. Bet čia yra niuansas, matai, bet kiti gal būtent dėl to, kad tu Tomai, ne, ar dėl to, kad aš Eglė, ar kitas žmogus. Čia tiek tų dalykų, tai va, aš dėl to tą labai, kaip čia, tą kompetenciją labai iškėliau viršų, ne, derybinis įgūdis. Labai gerai, kad šitą iškėliai. Tai aš tiesiu tada. Tai finansų valdymą savo, finansai, va. Geras įgūdis. Čia, kaip sakoma, būtų gerai kitiem freelanceriam duoti, bet jo, čia gera mintis.
Gerai. Aš tada kitą sakyčiau. Lankstumas. Ir kas tai yra tavo manimu? Tai gali būti charakterio lankstumas, mokėjimas prisitaikyti, adaptuotis, ane? Tai gali būti paslaugos pateikimo lankstumas, bet kas, ane? Daugybė. Bet, nu, ir vienas svarbiausių dalykų lankstumas, kas susijęs su kliento lūkesčiais. Ane? Tai čia vėl, ane? Tas, aš netgi sakyčiau, adaptyvumas, ane? Adaptuotai, individualiai, personaliai ar tam ypatingai. Nes jau kam iš tiesų freelanceriai, jeigu jis iš tiesų profesionalas, tikrai gali maksimaliai tiesa, adaptuoti kliento lūkesčius. Nes nu, už jo nestovi kažkokia didelė ten sistema, schema. Ane? Tai mano supratimu vienas iš tokio nu, didžiulių freelancerio arba nepriklausomą veiklą užsiimančių žmonių, mokėti, gebėti, būti lanksčiu. Mhm. Ok. Nu, čia aišku vėl ta tokia irgi gana plati tema, nes tu kartais būdamas per lankstus gali tiesiog pradėti visiškai kardinalius susakymus kiekvieną kartą daryt, kurie kainuos tau daug energijos, nes tai bus visiškai naujas dalykas. Viskas ta pat. Kiekvienas turi čia savo pasirenka. Faktas, aišku, kad apsibrėži ribas, kurios tau tinkamos ir kokios jau nebe. Mano tada savybė būtų planavimas. Planavimas ir stebėjimas. Nu, tiesiog planavimas, ką tu nori pasidaryti, kur tu nori judėti ir tada ne, tas svarbus dalykas įvertinimas būtent to rezultato ir vėl išsikelimas, ai, palačiu, tikslo, bet planavimas, mano. Gerai, laiko planavimas, tiesa viskas į tai įeina. Nu gerai, dabar aš tai sakyčiau, vienas svarbiausių dalykų inovatyvumas, ne, arba visą laiką vienu žingsniu priekį, ne, čia yra labai sudėtingas dalykas, mes labai kartais, ypač kai gerai sekasi, ne, nu taip atsipalaiduoja, galvoja viską savaime, bet tu turi suprasti, kad vat, kam, bet freelanceriam vis laiką kvepuoja, kad kitas freelanceris ne, labai iš arti. Ir tas ne vienas. Tūkstančiai. Tai vat, tas sustojimas, ne, užmygimas galbūt ant savo, nežinau, populiarumo arba kažkokiu, tai nu, yra vienas pavojingiausių dalykų. Tai aš tai taip įvardinčiau. Novatoriškumas, ne, inovatyvumas, ne, tas, nuolatinė transformacija yra nu, labai svarbus dalykas. Jo, aš paantrinčiau, kad tai yra vienas iš nu, būtinų savybių, leisti sau suvokti, kad rytoj žmonėm, pasauliui reiks šiek tiek kitaip visko. Ir tada nepykti tada ant jų, kad jiem reiks kitaip, o sakyti, o kaip jums čia reikia, ko jūs norėtumėt. Tai va tas toks pasiklausimas. Iš mano pusės, žinok, Eglė jau išseko visi, kaip sakant, perliukai. Gal tu dar turi? Aišku, daug sugalvotumėm, bet vienas iš tada, aš už charizmatiškumą, ne? Jeigu neturim prigimtinės, vis tiek ją turim truputį ugdyti. Nu, taip jau yra. Ne, mes turim patrauktas, yra charizma. Ne, gebėjimas kitų protose palikti savo pėdsaką. Jeigu to negebėsim, negalėsim, bus sunku. Ne? Ir čia vėl, ar savo asmeniam savybėm, ar mūsų darbo stilius, tiesa, šiuo atveju, pavyzdžiui, tavo fotografija, ne, ar kažkokios atmosferos sukūrimas, ne, nu, tai yra charizma, tai yra tai, kas, čia kaip aš sakau, kai daug kas užsimirš, charizma liks, ne, arba ta energija, tai aš dar pridėčiau tą charizmatiškumą. Ir vienas lygas jis. Jis ir prigimtinė gali būti ir išugdyta kažkiek. Ir čia net labai, labai gerai viskas net grįžta, man vis, vat, kai vardinom tą savybės, labai grįžta į tą mūsų tokį startą, kad buvimu savimi. Taip. Nes jeigu tu nebūsi savim, tai iš kur ta charizma bus tada? Ne, tai kažkas vaidinto ir kažkas tokio kopijuojamo ir tai va. Tai Eglė, aš galvoju, šitą savybę mes ir užbaigėm mūsų sąrašiuką. Tai gerbėmieji, brūkštelgit, kaip jums šiandienas mūsų pokalbis, ar nenufilosofavom per toli, ar pavyko būti su mumis ir brūkštelgit, kaip jūs manot, kokios išvalgos, gal kažką išsinešat savo svarbaus, būtume beprotiškai dėkingi už komentarus. Ir Brazi komandos, jeigu jinai pasiruošusi išrinkti nugalėtoją, kas komentavo,
Tai prašau irgi įmesti komentarą, jeigu spėsite, spės komandą įmesti laimėtoje, tai pasidalinsime dabar, jeigu nespės, ten gal ten sistemos kažkokias ten reikia suvesti ar dar kažką, tai tada mes po laidos pasidalinsime čia nais prie laidos komentaruose viską. Ir aš šiek tiek pasidalinu žiūrovų komentarais, Nadia sako, dėkoju, už labai įdomų ir aktualų pokalbį, ačiū tau. Simona sako, super. Vilma sako, ačiū, super, matau, patinka visiems. Giedrutė sako, puikiai ir širdelė mums deda. Tu čia pasipylė dabar komentarai. Ačiū, labai patiko šiandienos pašnekovės mintis. Aš pritariu, Gerda, fantastiškai, labai patiko padiskutuoti. Indrė sako, Indrė, ačiū už pokalbį, Tomai. Indrė, visada malonu, kaip sakant, lauksim už 2 savaičių. Simona rašo, kaip visada labai gera jūs girdėti. Ir Deimantė, ačiū, kaip visada puikiai, ir po to čia gal kažkoks pastebėjimas. Ačiū, panagrinėsiu Demartini klausimus, nebuvo apie juos girdėjus. Rūta, labai smagu, kad atradai raktinių žodžių. Ir tikrai vat, pabandyk pasidaryti vertybių testą ir susidėlioti, nežinau, kiek pagrindinės kokias 3-5 vertybės ir kaip filtrą turėt savo gyvenime. Ir kars nuo karto vėl atsinaujint, nes vertybės keičiasi. Margarita sako, ačiū labai. Tai vienu žodžiu, Eglė, va, visi patenkinti, žirdučių mums daug siunčia ir, dar čia kažkoks ilgesnis. Remigijus sako, ačiū, buvo labai įdomus pokalbis, labai fainai susiklausė. Tai Remigijau, tik tai, kad nebūtų tik tai kaip pramoga mūsų pokalbiai, tai vat dabar pamastyk, kokį pagrindinį vieną dalyką gali įsinešti šios dienos, kurį tu vat galbūt vat pamastysi, kurį ir pritaikysi savo gyvenime, nes aš tai nežinau, aš Eglė mėgstu žmonėms sakyti, vat klausotės pokalbio, susigalvokit kažkokį tikslą, kas jums svarbu, nes pasąmonė tikriausiai irgi pradeda skanuoti, kas yra svarbu ir tada pamatai atsakymus, kurie tau tą akimirką svarbus, bent jau tą mano manimas. Tai ką, Eglė, palinkėjimas. Taip, Eglė, norėčiau paprašyti iš tavęs palinkėjimo mūsų kūrybininkų bendruomeniai. Kūrybininkų / amatininkų bendruomeniai. Aš tai visi atlinkiu nieko, ta prasme, mano svarbiausia palinkėjimas būti savimi, išlikit autentiškais ir svarbiausia, nebijokite būti savimi. Bet tai yra kelias į sėkmę, į laimę, į, nežinau, savęs supratimą. Ir, nu, tai yra galų gale, tai yra turbūt viso gyvenimo kryptis, ne? Sako, kokia yra, koks pagrindinis kelias, tai kelias į save, ne? To aš jums ir linkiu visiems ir noriu padėkoti tikrai, jeigu buvo naudinga, įdomu, tai man irgi labai smagu. Didžiausiai linkėjimai visiems. Super, Eglė, labai smagu buvo su tavim pakalbėti. Aš dar kartelį dėkoju mūsų partneriams Vilmerio baldams, Mr. Clay tinkams, sienoms ir drobėms ir nuostabiam Neon Light apšvietimui, kuris va taip čia prišvietė mane šiandien. O susimatome jau, kaip sakant, už 2 savaičių, lygiai pirmadienį, lygiai 20:00 Facebook'e Brazy Photo School. Eglė, aš užleidžiu reklaminį filmuką, dar tu nepabėk, aš jau transliaciją pabaigsiu ir noriu asmeniškai dar atsisveikinti su tavim ir padėkoti už pokalbį. Tai ką, gerbimieji, gražios savaitės. Gražios savaitės, tikiuosi patiko, tikiuosi radot, kas jums yra svarbu, kas aktualu, o mes nenuilsdami ieškosime kitų aktualių, įdomių temų ir kartu diskutuosime. Gražios savaitės, ačiū, kad buvote ir iki.